Tai labas rytas, šeštadienis. Pupikė, kiaušinė nekert. Mamikė, čia slampiniai. Labas rytas, varysim žiūrėt savo parazitų. Praėjo beveik, buvom spalio mėnesį. 16. Pas mūsų gydytoją. Ir šiandien varysim ten. Kaip visada, mes abu su Vilija išsiruošėm, o Melisa tai ką, kainai. Užmiršti išsiruošti. Koks vėjas. Vilė, kur mes čia atėjom? Taigi, pasivaikščiom, nusipirkom, ko prirašė mum iš natūralių dalykų. Važiuosim dabar biškį dar į vaistinę. Ką ten tepi? Kaip švariai valą. Kol pas daktarą nebuvau nuėjus, tai jaučiausi pusę velnį. Iš daktarą grįžau, tai jaučiuosi labai serganti. Tai žodžiu, nesveika. Važiavom į Norfą pirkti tik pomidorų. Taip, taip. Nes praeitą kartą tokių nerealių pataikėm. Nubliavo kaip pasara, tokia su rūkštelė. Norfai pomidorai skanus juodi dabar ir dar jam akcija yra. Tai va, kas norit pomidoro skonę, galit paieškoti. O aš nesveika. Sveika. Nuvariau pas daktarą. Tik negalavimo turi. Tai negalavimai pasikeitė biškį. Tai buvo prieš tai labai tirštas kraujas, dabar jau normalus. Bet turiu grybelį ir imunitetas nusilpa. O datulį irgi porą savaičių turbūt negėriau jau. Ir geležies trūkums. Ir geležies trūkums. Tai tvarkysiu dabar savo grybelį. Nebeauginsi grybų. Naikinsiu grybus, gal kam parduot. Bobutės vis tiek vaistam daug išleidžia. Aš galiu pašnekėti. Šnekėti. Prieš jį pas daktarą, tai Robertas daugiau negalavimo turėjo nei aš. Ir atrodė, kad Robertas sunkiau... kaip čia, mažesnė sveikata nei mano, bet Robertui iš vis labai mažai prirašė, tai sveiks labai, sakyčiau. Man daugiau šį kartą. Apsileidau labai. Daug saldumynų eidžiau paskutiniu metu. Mažai normalaus maistą. Dėl to ir YouTube'ai mažiau rodės, nes sveikatos jėgų nebebuvo. Bet vis tiek jaučiuos ganėtinai energingai, nes atsimenu, prieš gulant į ligoninę, kaip jaučiaus, tai vis tiek aš skaitaus energingai. Jeigu tada sugebau nueit 15 km ir neskaudėt kojas, tai manau, čia labai gerai. Vais pirokliuks koks. Vile? Su valenteškė. Ačiū. Pati įsirinkau. Ką čia turi, Vile? Knyga. Pirmą kartą gyvenime mačiau, kad knygą pirktum. Tu ją paėmė. Nu, bet tu pirkai. Nu, iš savo pinigų. Au. Tai, Vilė, vėl piragus atsivertinu. Nu, čia ne piragus, o granola. O tu granola. Nusipirko receptų knygą. Va, receptų. Sveikesnių. Bam, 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 greikiai visokie blablabla. Sveikuoliškiau. A gaminsi? Nusersi sudėjai? Tirsai. Vakaras. Pabaigiau skaityt vienuolio knygą. Nu, žiauriai gerai. Gerai, taip gerai. Nežinau dabar nuo ko pradėt gyventi, kai paskaičiau šitą knygą. O Vilė žino. Ko nežino? Vilė kitą knygą pradės skaityti. Nu, baiginėjau. Jau baigi irgi? Nu, da apie puslapį liukai. Oho. Tai va, Melisos komoda ir mūsų savartynas. Nes kažkas spintą išardė. Ši savaitė sunki, nes turiu projektą, bet nerodysiu šiuo niekam. Pasilieku sau ir savo šeimai. Bet užtat Melisos kambarys tai kaip iš po Melisos karo. Šiandien su Vilė pašnekėjome iš po to tyrimo, ne? Taip. Kad...
kai ten po to mikroskopu padeda kraują. Kelias minutės tik tais būna kraujas gyvas. Matos, ten burbuliukai tokie laksto. Ir tie visi taip pat negeri dalykai. Tas pats pelėsis bilės, kur galvoja, kodėl aš tiek daug snargliuojuose, ne? Aš jau ilgai taip visai. Tai pasirodo pas Vilę pelėsis. Melisas netyrėm, nors siūlė. Tai matos ir taip laimingai, na, tai ką čia jie. O va, tėvai tai nėra tokie sveiki kaip jinai. Taip? Taip? Tėvai pasilepin dažniau. Jo, tai Vilė pelyt pradėjo. Jau nusipelėjau. Ir va, jeigu snargliais tysta, tai žinokit, kad nebūtinai peršalimas ar dar kažkas. O galbūt, kad pelyja. Ir kaip faina, kai pamatai žmogų iš kraujo skaitantį tiek daug dalykų. Visi tie parazitai, kurių nebeturėjau. Vilė dar vienų turėjo, tai net ne parazitų, o kirminų, tai spalinukio. Bet jau labai nedaug, matės, kad keli laksta. Pas Vilė tik kelios spalinukės buvo, o pas mane dar keli trichomonai. Bet iš papraeitas iki vis dar nesusitvarkiau skydliaukė ir kasos. Kasos uždegimą. Na, šiaip galim paskaityti savo sąrašą, ne? Galim. Tai Vilė paskaitys mano sąrašiuką. Nosiaryklės infekcija. Jo. Kas blogai? Nežinau, sakė, mano nosis biškį užsikišus. Nu, biškį gal ir jaučias. Dešinė pusė inkstė smėlis. Tai va, smėlė neatsikratė. Ja. Aš kairiai pusės dešiniai tur. Po biškį, nu čia žinai, kai trinkelisto karjerą baigiau, tai dar smėlis nesilakstė. O aš iš ko? Tai aš tau parneždavau. Žinai, su kuom susidėsi, to ir tapsi. A. Na. Kepenis kairiai pusiai padidėjusias. Jo, va iš po tortų valgymą, tai jaučiu, kad man buvo blogai. Bet jau geriau. Tai kad čia viskas turbūt prasidėjo nuo kalėdų. Kalėdas, nauji metai, gimtadieniai. Daug gimtadienių pas mum tokiu metu. Visi žiemą. Jo. Kepenis kairiai pusiai padidėjusias. Tai čia, čia jau skaičiau. Disbakteriozė didelė. Nedinga mano disbakteriozė, kur praeitą kartą sakiau. O kas to jinai? Ne, atsimenu žarnyną kažkokie sutrikims. Stuburo iškrypimas. Mhm. Tai, bet atsikratėm pusės negalavimų per 3 mėnesius. Pusės. Tai yra bet daug. Daug ir kaupę metų. Būtent, tik tais susijėmėm tada, kai Melisa gimė. Į taip pat laidžiai da. Na, būtent. Nesąžiningai, nepilnai sąžiningai. Mhm. Su savim. Tai va. Kraujas skystas ir daug. Tai čia sakė gerai. Geležies trūksta. Bet nedaug, sakė, vos vos. Limfa švari. Čia tas gerai. Žarnyno trichomonos. Tai va, tas va. Bet nebeturiu nei tų spalinukų, nei plaukotą galvių kažkokių ir dar kažkokių. Tai va. Ir šiek tiek imuninių lastelių mažai. Imunitetas pasilpęs. Bet šiaip nėra ko norėti, kaip pavasarį vis tiek gerai dar. A ne? Taip. Pavasarį tai čia aš pastoviai būdavau sergantis. Su galva skaudančia. Mhm. Ir nieko nenorintis. Na, skaityk savo. Stresų yra nerviniai sistema. Kas nervų sistema? Ai, streso yra. Netgi tai parašė, kad Vilė stresuoja. Na, aš jaučiu, kad stresuoju. Va. Nestresuok. Nu ką daryt? Man stresas. Dėl pinigų. Ai, dėl pinigų tau čia stresas? Dėl pinigų, paim. Tai nestresuok. Bus tu pinigų.
Norim parduot namą, norim gyvent kažkur kitur, bet aš nenoriu nuomotis. Dainuoji, jinai. Viena pati. Kairiai pusė inkstės mėlis. Na tai va. Kas? Žvyras. Kasos uždegimas vis dar. Diskinezija. Neatsimenu, kas tas yra. Reiks pasigūglint patiem, nes nežinau. Nedidelė disbakteriozė. Pas tave didelė, pas mane nedidelė. Ja. A pas tas per? Irgi su žarnynu. Ir skydliukė padidėjo. Reikia kažkaip ją įsinaikint, nes per ją mano plaukai slenka. Jo, va sakė, nuo skydliukės plaukai slenka. Tai jeigu, kaip sako, durna galva palieka, ne, tai pasirodo skydliukė su prastėjus. Kraujo mažai, bet užtat paskistėja, nebe tirštas. Kraujo mažai. Išgėrė, sakė, virs tą kraują. Šį kartą išgėrė mano kraują. Būtent. Ot, kraujo holiks. Geležies trūksta. Reiks pradėti vėl datulės gerti nuo širdžiai. Nes būdavo tai gerdavau, tai jo. Praleisdavau. Spalinukį turiu, trichamono turiu. Čia kaip kokį turtą, žinai, užkaupė. O, akmenų turiu. O, kirminų. O ne? Gero turto turiu, o ne? Au, au, au. Na? Imuninių ląstelių mažai. Ir pelėsinis grybelis. Pelėsinis grybelis, tai čia lyg ir nevalgytų to sūrę su pelėsiais. Nežinau, kažką su pelėsius valgiu. Ir užkrėtė tais pelėsiais. Tai va, mūsų tokie nuotykiai šiandienos. O visą savaitę aš taip aš pakliuoju, taip biškai padažau, tai... Bet Robert, jau galim sakyti sveikas. Man dar šiek tiek trūksta. Aišku, geriau nei pirmas, kai buvom, nuėję, bet jau geriau. Vien gerokai geriau, nes tu dar sportuoji. Jau 3 dienas nesportuoju. Ar rimtai? 3 dienas? Reiks pradėti. Šiandien eik pasportuoti, atsijim gerai. Ne, rytoj ryto. Kodėl? Ai, vakare kažkaip netą sportuoti. Ne, nenori vakare sportuoti? Nu gerai tada. O gal bus matyti. Tai gerai tada. Tai... Ačiū, kad žiūrėjot. Aš šį kartą sumontuosi. Aš šį kartą turbūt sumontuosi, nes filmavau ir pirmadienį, ir antradienį, trečiadienį, bet nebuvo noro nei jėgų sumontuoti, nes buvau užsiėmęs vidiniu čia projektu namų, tai... O šitų namų projektai Robertui nepatinka? Čia nėra noro man dabar. Ne, šitų tai reikia. Saugot, palikti. Turėsim savo prisiminimui čia tuos vilę. Nes vis tiek filmuojam irgi tik dėl savęs daugiausiai. Nes ir Melisai parodysim, kaip jinai lakstė kažkur. Kaip keitės? Na, kaip keitės. Ir nelys į spintą. Kaip savo komodą. Ne, ne, ne. Jau. Iš kart supykdėj. Nu negalima. Kaip negalima? Nu negalima, reikia užkliuot. Uždėt plombą. Gerai tada, ate žmogeliukai. Ate. Narbėje, tai... kokia šlikštinė turėsim gert. Tai jūs neįsivaizduojat, čia yra pelynas, bitkreslė, gvazdikėlis. Tai... tai dar išrašė kažkokių... Choleros piliulio žalių čia viliai. Turbūt žarnynui pagerinti. Ir šiaip šį kartą ir vaistų prirašė. Bet be šnekėdamas supratau, kad mano nosis kažkokia užsikišus. Ble. Jau pasakėjai, iki. Ai, nu gerai. Dar pasidalinsiu medžiagą, kaip mūsų kraujas atrodo. Jeigu įdomu. Išsikelsiu iš Vilės telefoną, nes ten nusifilmavom. Aišku, jeigu pavyks, va būtent, nes Vilės telefonas kažkaip su programa nenori dalyvauti, susidraugauti. Nu, vat, vyriš, mažai kruiską, vat, krovi mažai. Vat, univo buvo pilnas skirtas, da. Į gližis vapšie nėra praktiškai, nėra audonas ar siem krovi. O pilnas?
į Datulės miestą, ne šeimyną. Nu jau kurį laiką, jau kokią savaitę turbūt nebegeriu. Nu, nada daug į tam spiruliną, bet tu atspaliniukas, geras. Kirmeliukas, mažiukas. Šarčiau visi. Na, o tai tai metužo žarnynas prikamonas, vieną lašį pradėti. Čia įvoninį lastelį, čia gerai. Imunitėtas. Nu, labai šias kroni. Valės, ne? O žinot, kas dar šudiniausia, kad realiai tai mes kiekvienas kitą pažįstam, tokie apsisnarglevę ir taip toliau buvom ir su tuom visą gyvenimą gyvenom, kol galų gale negimė Melisa, nemetėm darbų ir neatsisukom patys į save ir nesupratom, kad tai nėra normalu taip gyventi pastoviai su kažkuo skaudančiu. Turi su tuo nesitaikstyti, turi ieškoti. O kai ieškai, tai randi. O smagiausia tai, kad sužinai priežastį. Būtent priežastį, o ne pasiekmę, kurią naikini ir nežinai, kodėl. Pirsas su kažkom susiriejo. Pirsai, ko siautėjai? Ateik čia. Ir kai krauja tyrė ten kitur, taigi paėma jisai ten numiršta. O čia grinai gyva dar matai jį, burboliukos tos judančias. Vėliai prisijungė prie mano pliurpalų. Kuo vis da pliurpauji? Ai, nu, užsikabinu ant pliurpimo. Dienoraštį nebaigė vizit. Na, būtent. Dar klausiau gydytoją, sakau, kas yra blogiau, katinas ar šuo? Tai sakė, šuo tik tais kirminus nešioja, o katinai ir nešioja... Kraina čia. Melisa, nenešiok mano putplaščią. Nu, mes dabar čia savo remontuojamam miegamajam, kurio nenorėjau rodyti. Tai, o šuo, tas katins, sakė, ir pelėsi, ir grybeliai, ir parazitus, ir daug nešiojaisai. O šuo tik tais kirminus. Kirminus. Tik tais. Kurią skraido vidui čia, kartu su pirsu. Mažai, jeigu per 3 mėnesius tik te prisirinkom, tai mažai. Tik vienas palenukė. Nu ten mažai kelias lakstė. O praeitas iki visur pilna buvo. Ir visokių. Ir daug pasirinkimą. Ką tu čia šleikiuk? Ką? Tau nereik priežasties, ane būt laimingai. Taip? Ką? Tu ir taip laiminga, ne? Taip? Ką? Melisa? Kokį čia laimės hormoną gavai, ką? Ką? Nu, tu laimė. Neatsimenu, kada pats buvau toks laimingas, kaip jinai. Iš nieko. Taip? Ką? Apt. Apt. Lelė. Lelė. Čia save matai, ane? Vilė maišo, tiksliau gargaliuoja, ane? Kalcį. Vertik. O Melisa jo visiškai nešvaisto, va. Taip gražiai. Atsiger, nei lašiuką. Susiskubik prieš kameras, Melisa. Jaudinės, ane? Mhm. Paimu kamerą. Aduosi ir man biškį? Žiūrėk, mankytis net. Drieba iš norą, drieba iš norą. Duok ir man biškį. Taigi čia vaikiškas. Skanu. Ką? Mačiau ir ranką norėjai plauti. Jau viskas. Ne, Melisa, gerk.